Labą vakarą. Kaip ir planuota, šiandieną antroji tiesioginė transliacija iš ciklo kaip priėmė iki to, arba kaip gyvena dabar savarankiškai turizme dirbantis asmenys. Ir šiandieną, kaip ir planuota, aš jums pasakosiu apie kelionių vadovus. Apie kelionių vadovus, kurie yra likę teisės aktų užribyje, kaip na, tam tikri inkognito asmenys. Jeigu praleidote pirmąją tiesioginę transliaciją apie gidus, tai ją galite rasti šitame Facebook profilyje vieną video anksčiau arba Active Trips YouTube profilyje. Šita tiesioginė transliacija taip pat bus YouTube profilyje, tai jeigu jūs žiūrite ją jau kaip įrašą YouTube profilyje, tai nepykite, kad tai nėra Full HD, nes na, tai yra perkelta tiesiogiai iš Facebook'o. Na ir po šitos tiesioginės transliacijos bus dar viena, kada mes apžvelgsime būtent galutinę apžvalgą, kaip būtent dabar gyvena savarankiškai turizme dirbantis asmenys, nu, šiuo, sakykime, nelengvų periodų. Bet šiandien apie kelionių vadovus, kurie, kaip jau ir minėjau, yra pasilikę turizmo teisės užribyje. Ir esmė, nuo ko norėčiau pradėti, kad ką daro kelionių vadovas arba ko kelionių vadovas skiriasi nuo gido, šita specifika dažnai nėra atskiriama ir yra maišoma. Ir jeigu aš sakau, kad na, profesijos yra maišomas, aš neturiu vien tik tai žmonių, kurie yra iš gatvės ar, tarkim, pirmo kurso turizmo studentų, kurie tik įstoja ir dar nelabai skiria kelionių vadovą nuo gido. Tai šitas neskirimas pasitaiko net ir turizme dirbančiųjų asmenų ar įmonių tarpe. Aš padariau tokį mažą tyrimėlį. Jisai tikrai nepretenduoja į tenais jokius rimtus tyrimus, bet tiesiog savo aplinkos žmonių per viešoje erdvę apsižiūrėjau, apsiklausinėjau, ar skiriamos yra profesijos, kas yra kelionių vadovas, kas yra gidas. Tai gidai, kurie dirba ir kelionių vadovo darbą, tai šitos skirtumus įvardijo labai puikiai, tačiau gidai, kurie veda tik ekskursijas arba kitaip tariant miestų gidai, kartais arba daugeliu atveju šitų skirtumų nelabai galėjo įvardinti. Tai nelabai nustebino kitas dalykas, kad netgi ir kai kurie mažieji turizmo organizatoriai taip pat negalėjo įvardinti gido ir kelionių vadovo skirtumų. Na, čia buvo gal, sakykime, toks netikėtumas ir nustebimas, bet kaip ir minėjau, šitas atliktas tyrimėlis, jisai nepretenduoja į jau absoliučią tiesą. Kelionių vadovai, jie iš esmės yra reglamentuoti. Jie yra reglamentuoti mūsų, kaip sakau, šventajame rašte turizmo įstatyme. Ir ilgą laiką, iki 2011 metų, kelionių vadovų ir gidų klasifikacija ėjo kartu. Man tikrai tariant, jeigu buvo tam tikros atliekamos korekcijos, tai buvo tiek kelionių vadovų, tiek gidų tarpe. Ir turizmo įstatymą mes turime nuo 98 metų ir tenais jau buvo apibrėžta, kad kelionių vadovas tai yra asmuo, kuris suteikia kelionės informaciją ir lydi pavienių žmonės ar žmonių grupės kelionės šalyje ar užsienyje metu. Iki 11 metų buvo atliktos tam tikros korekcijos, logiškos, praktiškos. Tai korekcijos buvo apie tai, kad na, patiksintas, kas tai yra tas asmuo, kad yra teisės aktų nustatytus kvalifikacinius reikalavimus. Taip pat buvo patikslinta, kas tie žmonės, na, tiesiog įvardinta, kad tai yra turistai. Ir esminė korekcija įvyko 2011 metais. Ir 2011 metais buvo išbrauktas formuluotė, kad kelionių vadovas tai turi atitikti tam tikrus teisės aktų reikalavimus ir palikta, kad tai yra tiesiog fizinis asmuo, kuris teikia kelionės informaciją. Tai ką mes turim? Mes iš esmės turim, kad nuo 2011 metų kelionių vadovų gali būti bet kas ir jam nebėra taikomi visiškai jokie reikalavimai. 18 metų turizmo įstatymo redakcijai dar atsitiko taip, kad šalia kelionių vadovų sąvokos atsirado ir dar viena sąvoka, tai yra kelionių organizatorius vietinis atstovas, kuris irgi apibrėžiamas pakankamai abstrakčiai, labai panašiai kaip kelionės vadovas, tiesiog yra įvardinta, kad tai yra įgaliotas asmuo. Na, iš esmės net ir
kelionių organizatoriaus vietiniam asmeniui taip pat irgi reikalavimų iš esmės jokių specifinių kaip ir nėra. Dažnai tenka girdėti, kad na, gidai gali puikiausiai atlikti kelionių vadovo funkcijas, aš su tuo kategoriškai negaliu ir nenoriu sutikti ir kodėl nesutinku papasakos iš tos transliacijos pabaigoje, bet apie viską iš pradžių. Kokie tie buvo reikalavimai iki 2011 metų? Tai kartu su turizmo įstatymu atsirado ir kvalifikaciniai reikalavimai ir iki 2011 metų jie buvo koreguoti 3 kartus. Esmė nelabai keitėsi. Esmė buvo tokia, kad išsilavinimo kriterijus tai buvo ne mažesnis kaip aukštesnysis išsilavinimas. Mes prie šito aukštesnio išsilavinimo dar sugrįšime. Ir taip pat buvo įvardinta, kad na, turi būti išklausyti kelionių vadovo kursai. Vėliau buvo papildyta, kad kursai turi būti ne tik išklausyti, bet ir išlaikytas egzaminas. Na, vėliau dar buvo papildyta, kad iki 95 metų žmonės, kurie turi spec tuo metu buvusio vidurinio išsilavinimą, tas taip pat taip ir tiko. Žinoma, buvo ir išimčių. Išimčių buvo sudaromos jau žmonėms, kurie iki įstatymo priėmimo jau dirbo kelionių vadovais, tai jeigu jie buvo nuolatiniam darbui samdomi, tai reikėjo 2 metų patirties, jeigu jie buvo laisvai samdomi 4 metų patirties, na, vėliau atsirado ir galimybė išlaikyti eksternų. Ir taip pat, žinoma, kaip ir su gidų atvejais, taip pat jeigu studijų programa atitinka kelionių vadovo kursų programą. Na, tai vėlgi tai iš esmės turizmo studijų absolventams. Pabaigoje buvo tik keli kriterijai likę, kad kursų nereikia laikyti, jeigu egzaminas yra išlaikytas eksternu ir studijos yra baigtos susijusios su turizmu. Iš esmės patys reikalavimai jie nelabai keitėsi iki pat 2011 metų, tai 7 kriterijai esminiai jau buvo išskirti. Turizmo teisės aktus reikėjo žinoti, kelionės teikimo informacijos principus, tvarkyti kelionės dokumentaciją, užsienio kalbą mokėti, teikti užsienio pirmąją medicinos pagalbą, psichologijos pagrindai ir profesinės etikos normų. Vienas pakeitimas, kuris labai stipriai nustebino tiek giduose, tiek kelionių vadovuose, tai kad vėliau buvo išbrauktas reikalavimas mokėti užsienio kalbą. Jeigu gidų atveju, sakykime, dar galima suprasti, tai na, tiesą pasakius, kodėl buvo išbrauktas reikalavimas kelionių vadovams, kad na, užsienio kalba yra nereikalinga, arba kokie argumentai tai nusvėrė, po šią dieną nelabai galiu įsivaizduoti, nes na, taip, būna kelionių vadovų, kurie su turistais vyksta vien tik tais po Lietuvą, bet na, aš vargiai įsivaizduočiau, kad na, toksai asmo galėtų vien tik tais iš to gyventi. Na, turite meni, kad na, turite iš viso užsienio kalbų mokėjimas yra labai svarbus dalykas. Tai kaip buvo arba kokiais argumentais remiantis užsienio kalbos mokėjimas buvo išbrauktas ir pakeistas, tiesiog, kad nu, į tokį savaimą suprantamą mokėti valstybinę kalbą sunkiai yra suprantama. Žiūrint į visus šios kvalifikacijos reikalavimus, akivaizdu, kad na, juos reikėjo stiprinti, juos reikėjo ypač išsilavinimo didinti, tikslinti, bet 11 metais jie iš viso buvo panaikinti ir, kaip ir minėjau, veikla tapo nebereglamentuojama. Tik iš esmės 10 metų kelionių vadovais gali tapti bet kas. Tačiau staigmena, kelionių vadovų mokymai vis dar tebevyksta. Vis dar yra organizacijų, kurios organizuoja kelionių vadovų mokymus. Tai iki 18 metų tokių organizacijų buvo ir daugiau. Kai kurios netgi labai nustebo, kai aš 18 metais pasakiau, kad na, veikla nėra reglamentuojama. Tik tai tada susiskambino ir tokių kursų nebeorganizavo, bet iki šios dienos dar yra 4 organizacijos, kurios organizuoja kelionių vadovų mokymus. Viena iš jų yra įsikūrusi pakankamai neseniai ir deklaruoja, kad daro modernius kelionių vadovų mokymus ir pažymėjimo nežada. Likusios 3 jos savo mokymus bazuoja ant buvusios programos ir už papildomą mokestį žada išduoti pažymėjimą. Tai visoms 300 organizacijoms buvo parašyta elektroninė užklausa ir paklausta, kokį, ar jų pažymėjimas yra legitimus, vienas klausimas buvo, ir kitas, iš esmės, ką duoda šitas pažymėjimas. Dėl to buvo šiek tiek ir lauktas su šita tiesioginė transliacija, kol visos organizacijos atsakys, tai viena organizacija iki šiol į laišką neatsakė, viena
organizacija labai smalsavo, kas čia rašo ir patikrino, kad su jais yra viskas tvarkoj, nes jie mokymus organizuoja pagal ES kelionių direktyvą. Taip, ES kelionių direktyva yra toks pakankamai didelis, biurokratinis, sunkus dokumentas, bet šita direktyva reglamentuoja kelionių organizatorių, bet ne kelionių vadovų veiklą. Ir kitame laiške patikslinus, kad na, vis dėlto kelionių ES kelionių direktyva yra ne apie tai, gautas atsakymas, kad na, vis dėlto su anonimais nebus bendraujama ir net ir prisistačius vėliau, kad nes pirmas laiškas buvo rašomas nuo vienos asociacijos, na, daugiau į laiškus nebuvo atsakoma. Na, o kaip paskutinė organizacija? Paskutinė organizacija, trečioji, po kiek laiko atrašė ir norėčiau netgi pacituoti, jinai atrašė, kad pažymėjimai įrodo, kad žmogus turi žinių ir gali dirbti šį darbą ir užsienį, jis gali vesti ekskursijas po skirtingus objektus. Nu, du momentai, kuriuos noriu pažymėti. Na, pirmiausia, klausimas buvo apie pažymėjimus, nes pilnai sutinku, kad tokie mokymai yra reikalingi, bet klausimas buvo apie pažymėjimus. Antras dalykas, kada buvo parašyta, kad turint kelionio vadovo pažymėjimą, žmogus gali vesti ekskursijas po skirtingus objektus. Tai su šituo teiginiu, iš karto sakau trumpai ir aiškiai, negaliu sutikti visiškai. Kelionių vadovas ekskursijų vesti negali. Lietuvoje yra labai aiškiai reglamentuota turizmo įstatymą, kad ekskursijas vesti gali tik tais gidas, turintis gido pažymėjimą. Jeigu neužtenka įstatymų, prašau, yra netgi ne viena ir teismo byla, jau čia šiek tiek grįžtant į pirmąją tiesioginę transliaciją, kada gaudoma buvo nelegalus gidai, tai vienas atvejis buvo toksai, kad na, buvo pagautas formaliai nelegalus gidas, kuris sakė, kad na, jis turi kelionių vadovo pažymėjimą ir byla vadinasi dėl turėjimo teisę lydėti turistų grupės ir viena iš liudininkių tuo metu byloje buvo valstybinio tuometinio departamento atstovė LB. Tai taip pat norėčiau šiek tiek pacituoti. Jinai ką vat liudija, jinai liudija, kad kaip įstatyme buvo apibrėžtas ir yra apibrėžtas gidas ir tada na, pacituoju, o kelionių vadovas turizmo įstatyme yra apibrėžtas kaip fizinis asmuo, kuris suteikia informaciją rydišui, nu, tai ką ar sakiau, ir tada toliau liudija, kad negali suteikinėti informacijos apie pačius objektus. Kelionių vadovo profesija yra nereglamentuojama anot LB nuo 2009 metų, jokie reikalavimai nėra surašyti jokiame teisės akte ir kelionių vadovo pažymėjimai yra nebegaliojantys ir dabar bet kas gali jas teikti. Na, šiek tiek norėčiau pataisyti tą ponę arba panelę LB, truputėlį susimaišė, kad vis dėlto nereglamentuojama ne nuo 2009, o nuo 2011. Ir taip pat nepavyko man rasti nei vieno teisės akto, kurio būtų atšaukti iki 2011 metų išduoti kelionių vadovo pažymėjimai. Tai kitaip tariant, nebereglamentuoja, kad reikia mokymų, bet vat tokio tipo kelionių vadovo pažymėjimai, nu, tokio vat seno profilio, kurie buvo, jie nebėra išduodami, bet na, jie anuliuoti visiškai nėra. Nu, jis dabar toks gražus kaip žaisliukas, kurį galima dėti į stalčių. Kitas dalykas, kas buvo pasižiūrėta, tai mes turime ir asociuotų struktūrų, ne vieną, kurios savo pavadinime turi žodį kaip kelionių vadovų, kad ir teigia, kad atstovauja kelionių vadovus. Tai jų taip pat jau asmeniškai buvo paklausta, paprašyta patarimo, kad galėtų jos pasidalinti, kaip valdininkams būtų galima paaiškinti, kas yra formaliai Lietuvoje kelionių vadovas. Tai kaip visą laiką aš live transliacijoje nuosmeninu ir nevarinu jokių pavadinimų. Tai viena atrašė, kad dauguma dirbančiųjų yra gidai ir kelionių vadovai, tad sąvokas labai neskiriamas. Nu, toliau viską rašė, aišku, per gido prizmę, natūralu, nes gidai reglamentuoti ir šitoje vietoje, nu, kaip ir paprasčiau. Ir tada dar teigia, kad net daugiau informacijos suteiks tik tais nariams. Nu, jeigu tik tais toks supratimas, tai gal tada ačiū apie tokią narystę. Kita asociuota struktūra atsakė, kad taip matome naują įstatymo redakcijos projektą ir mato, kad kelionių vadovams
vėl neatsirado vietos ir vėl norėčiau pacituoti, planuoja organizuoti susitikimą su ministerija ir aptarti šios profesijos reikalingumą ir įteisinimą. Nu, tai čia man šiek tiek irgi primena kaip vieno tokio aukšto valstybės pareigūno visomis prasmėmis kartais pasakymą, kad na, gilų susirūpinimą. Na, čia jau nebegiliai susirūpinti reikia, čia jau seniai reikia spręsti problemą. Aišku, geriau čia negu nieko, bet na, vėlgi, nu, problema yra jau įsisenėjusi. Klausimas yra paprastas. Nu, matome, kad mokymai vyksta, bet ar dėl to, kad, sakykime, net ir mokymus vykdančios organizacijos kartais taip pat neskiria gido ir kelionių vadovo, ar tas pats vyksta ir su kai kuriuom asociuotam struktūrom jau verta keisti pragaro puodus. Manau, kad ne, priešingai, mokymai tokie yra reikalingi ir edukacija visomis prasmėmis taip pat yra reikalinga. Ir kitaip tariant, iš esmės reikalingas kelionių vadovo kaip profesijos restartas, bet restartas reikalingas tik su viena sąlyga. Jeigu mes sutiksime, kad na, vis dėlto mes siekime visokiojopas kokybės ir modernumo šio laikinėme turizmo paslaugų teikime, ypač kas liečia Lietuvą. Tai, ką pasakiau iki šiol, viskas buvo iš turizmo srities. Arba kitaip tariant, per turizmo įstatymą. Todėl, sakykime, kad tai reglamentuoja ekonomikos ir inovacijų ministerija. Kas dabar atsitinka, jeigu mes pasižiūrėsime visą tai iš kitos ministerijos pusės, tai yra iš švietimo, mokslo ir sporto ministerijos pusės. O čia buvo tam tikras netgi vat, niuansas, po kurio šiek tiek ir rankos nusiviro ir galvojau tikrai vat, baigti visą informaciją apie tai. Grįžkime atgal, prisiminkime, koks reikalavimas buvo išslavinimo kelionių vadovams. Tai buvo aukštesnysis. Dabar mes tokio išslavinimo kaip ir nebeturim. Gidams antros kategorijos iki 2001 metų taip pat pilnai pakako aukštesnio išslavinimo. Vėliau gidų kartelė buvo pakelta iki aukšto išslavinimo ir manau, tai buvo vienas labai sėkmingų ir toliaragiškų dalykų, o kelionių vadovams iki pat 11 tas pats ir pasiliko. Kas tas yra aukštesnysis išsilavinimas? Vėlgi, kad neieškoti po formus ir panašiai, konkrečiai ir aiškiai atsako studijų kokybės vertinimo centras, pacituosiu. Tai aukštesnį išsilavinimą teikusios aukštesniosios mokyklos nebuvo aukštojo mokslo institucijos ir aukštojo mokslo studijų programų nevykdė. Aukštesnio mokslo programos, į kurias buvo priimama turint vidurinį išsilavinimą, buvo skirtos įgyti po vidurinį profesinį išsilavinimą. Baigus aukštesnio mokslo programą, išduota aukštesnio mokslo diplomu, liudimo profesinė kvalifikacija teikia teisę užimti tam tikrą profesinę veiklą. Kitaip tariant, tai buvo tarpinis variantas tarp to, ką mes dabar turime profesinio mokymo ir tarp kolegijų. Kas atsitiko? 2003 metais praūžė studijų aukštojo mokslo reforma ir prasidėjo kurtis įvairios kolegijos. Kelionių vadovo programa, nu jinai netgi per smulki buvo kaip ir kolegijinė mokslai, dėl to ir kas atsitiko. Jinai ir liko profesinėme mokyme ir dabar yra apibrėžta darbo rinkos profesinio mokymo programų registre, kuriame yra šitą 97 metais. Metus prieš atsirandant turizmo įstatymui, tai kitaip tariant, kelionių vadovus į 25 savaičių mokymus gali stoti moksleiviai po vidurinio išsilavinimo. Ir nuo 97 metų tolme registrinai nėra krūtinta, tai ten mat keli sakiniai yra parašyta, kad yra skirta moksleiviams, turinti vidurinį išsilavinimą ir baigiamas kvalifikacinių egzaminų ir taip panašiai. Tai va, nuo 97 metų iš esmės tai yra ne tai, kad reglamentuota, bet palikta per švietimo ministerijos vieną registrą ir va, ten taip ir tūno kamputyje. Taigi tai tariant, pasaulis keičiasi, seniai registrai programos lieka, nelabai šitai vietoj ką ir pridurti. Kas atsitiko, vat kodėl kelionių vadovai tai buvo devalvuoti? Čia aš matau kelias priežastis, manau, kad jų galima būti išvelgti ir daugiau, bet mano nuomonė yra kelios. Tai nuo pat turizmo įstatymo atsiradimo pradžios gidų gildijos ir gildų sąjungos jos atsirado. Ir kartais sunkiau, kartais lengviau, bet tam tikrų reikalavimų kokybės jos įsireikalavo.
Ir šiai dienai mes turime gal ir netobulai, bet labai aiškiai apibrėžta ką? Apibrėžta gido visą funkciją ir gido reglamentavimą. Tuo tarpu kelionių vadovus, tokių kaip asociacijų, mes tuo metu arba neturėjome, arba jų atstovavimas buvo pakankamai silpnas. Na ir tokiu atveju ką? Na ir vėlgi nebuvo kam atstovauti. Kita priežastis, ar mano manimo lūžio taškas, tai vyko būtent 2001 metais, kada gidams buvo jau kaip privalomas aukštasis išsilavinimas, kelionių vadovams liko aukštesnysis. 2003 metų, kas atsitinka, studijų reforma ir aukštasis išsilavinimas su gidais kaip banga kyla į viršų, aukštesnysis su kelionių vadovais pakišamas po profesinių mokymų, gramzdinama žemi. Iš esmės, manau, tai buvo lemtingas lūžis. Taip pat nepaskutinėje vietoje yra ir kelionių organizatorių vaidmuo. O ką mes turime? Lietuvos kelionių organizatoriai iš esmės ką jie daro? Jie iš esmės konkuruoja kainomis. Apie kokybinį konkuravimą labai retai tenka girdėti ir dar pakankamai yra naujas dalykas, kad tai būtų konkuruojama kokybiniu aspektu. Taip pat mes neturime Lietuvoje daug kelionių vadovų, taip vadinamų žvaigždžių, kurie būtų žinomi visuomenėje asmenys ir darytų esminį skirtumą arba, sakykime, vardus tam tikrą vardą arba pavardę, na, jau būtų žinomas tas asmuo plačiai visuomeniai ir su juo būtų norėta keliauti. Nu, tada natūralu, logiškai, o kodėl tada permokyti arba mokėti pinigus už, sakykime, tai, kas šiam momentui, sakykime, iš karto apčiopiamas naudos neduoda. Tai natūralu, kad ir kelionių organizatoriai jie nelabai buvo suinteresuoti, kad dar atsirastų papildomi įvairūs reikalavimai kelionių vadovams. Jų nuomonė, sakykime, buvo švelniai tariant kitokia ir prisiminkim, koks dominavo požiūris į profesinį mokymą arba aukštesnį įsilavinimą prieš 15-20 metų. Na, švelniai tariant, tiek motivacija kai kurių baigančiųjų, tiek paruošimas šlubavo, kelionių organizatoriai tą matė ir didieji kelionių organizatoriai jie pradėjo organizuoti savo kelionių vadovų mokymus jau atrinktiems darbuotojams. Nes jų netenkino ta kokybė, kuri buvo valstybinė. Mažieji kelionių organizatoriai daugeliu atveju tokių galimybių neturėjo. Nu, dėl finansinių resursų ir panašiai, tokių galimybių neturi ir dabar. Ką jie darė ir daro? Tai dažnu atveju būna taip. Na, kelionių organizatorius tam tikras darbuotojas, sėdėdamas biure prie kompiuterio, padaro kelionės detalę programą, duoda ją gidui, kuris ją papunkčiui ir įvykdyt. Tai iš esmės tokia situacija, kada vat, gidas daro į kelionių vadovos programą, mes turime nuo 2011 metų iš esmės įteisintą ir turizmo įstatymą, šitą praktiką. Dabar kodėl aš manau, kad geras gidas nebūtinai gali būti geras kelionių vadovų. Grįžkime prie gido. Yra apibrėžta, kad norint tapti sertifikuotų gidų, reikia lankyti netrumpesnį kaip 250 valandų programą mokymų ir išlaikyti egzaminą. Iš esmės, visa programa apima ką? Apima visą tai, kas sukasi aplink ekskursiją. Ekskursijų ruošimo vedinimo metodikas, istorijos, kultūros paveldo žinios, žinoma, yra medicinos pirmoji pagalba ir panašiai. Tai, kitaip tariant, po tų 250 valandų išlaikus egzamino tampama kidus, aukštojų įsilavinimą ateina žmonės ir dažniausiai tie žmonės ateina su labai skirtingomis patirtimis. Tai dažniausiai būna pedagoginiai arba filologiniai įsilavinimai ir daugeliu atveju supratimas apie turizmą, apie turizmo verslą, na, jis ateina per praktiką arba per bendravimą su turistais ekskursijos metu. Kitas dalykas gidams, jeigu yra vien tik, sakykime, standartinis miesto gidas, jis jam yra kas? Jam svarbu, kad tas ekskursija, 2 valandas, 3 valandas, sakytame, būtų įvyktų gerai ir gidui dažniausiai nerūpi, ką turistai veikia prieš jo ekskursiją, ką jie veiks po ekskursijos. Kitaip tariant, jie turi tam nedidelę dalį visos kelionės. Tuo tarpu kelionių vadovas su turistais, jisai būna visos kelionės metu, tai kartais trunka ir ne vieną savaitę. Tai tariant, jam ne vien tik tenka pasakoti apie kelionę, apie bendrus bruožus, apie tam tikrą šalį,
lankytiną miestą ar panašiai, jam tenka daug daugiau vaidmenų. Tai ne vien tik, tarkim, išklausytojo, tam tikrais atvejais psichologo, vertėjo, patarėjo, darželio auklėtojo. Na, taip, turistai kelionės metu nepriklausomai nuo jų išsilavinimo būna labai įsiblaškę. Ir konsultantas, ekspertas ir vien turėjo vien tik socialiniai vaidmenys, sakykime, kur dažniausiai vėlgi jau reikia labai gerai, giliai išmanyti. Kitus reikia, sakykime, kur paminėti, reiškia visų turizmo teisės aktų žinojimas, ne vien tik tais tie, kurie per gidų mokymus vyksta, kur reglamentuoja gidų veiklą. Taip pat kelionės informacijos teikimo principus, kelionės dokumentaciją tvarkyti, jeigu tam tikras yra šalis vykdama. Ir viso to nėra mokama Europos gidų mokymo metu. Tai aš pats esu paskaičiavęs, kad standartinio savo turo metu, kuris vyksta ilgiau negu savaitę, dažniausiai, sakykime, transformuojusi iš kelionių vadovų į gidą ir pasakoju apie objektus, galiu, nes turiu ir gido pažymėjimą, maždaug 10-12 valandų. Tame pačiame ture specialiai samdyti gidai skirtingi, tai daro 6,5-7 valandos. Aš manau, kad jau nebetrodo, kad na, šiuo atveju kelionių vadovui pakaktų vien tik tais to buvusiojo aukštesnio išsilavinimo. Arba vien tik tais tų kompetencijų, kurios, sakykime, yra suteikimas per gidų mokymus. Dar pailistuosiu pavyzdžiais. Kas atsitinka? Kelionių organizatoriai, kaip minėjau, gidams duoda paruoštas programas. Ir nors mano manimo turėtų būti atvirkščiai, kad na, vis dėlto kelionių vadovas, vykdantis ir gido funkcijas. Bet jeigu vat, gidas, tarkim, kuris neturi kelionių vadovo kompetencijų, arba nėra jų įgyjęs, gauna tokią programą. Ką jis daro? Gauna programą, viskas surašyta, papunkčiui reikia ir vykdyti. Nes na, programa, kaip vat ne šventasis raštas, pagal kas surašyta, taip ir darom. Neduok dievę, nukrypsim nuo programos, nes tada bus blogai. Bet vėlgi, kelionių programa yra teorinė, o turistinė kelionė yra praktinis dalykas ir labai retai, kada na, viskas vyks idealiai pagal planą, kada retai bus, kad na, nenukrypsta mano programos. Štai žiūrėkit, vat, vieniems turistams vienas objektas yra įdomesnis, tai žiūrėkit, vieni ilgiau tolete užtrunka, galbūt vieni greičiau dviratį mina, kiti lėčiau baidarę ir kloja. Galų gale yra didžiulis skirtumas, per kiek laiko iš autobuso išlipa 40 turistų ir per kiek laiko susiruošia 10 turistų. Ir priežasčių gali būti daug įvairiausiai, bet na, visos jos lemia tai, kad daugiau arba mažiau yra nukrypsta mano programos. Ir jeigu mes turim tokį tiesiog aklai gydantį programą asmenį, kas prasideda? Prasideda nervuotumas, prasideda stresas ir tai persiduoda, patikėkit manim, ir turistams. Kitas atvejis iš esmės, ką daro jau paruoštas kelionių vadovas, jis puikiai supranta, kad nu, ne vien programa yra svarbiausia, ne pats kelionių vadovas yra svarbiausias, net ne vairuotojas svarbiausias, net ne visi kiti vykdantis kelionės programą yra svarbiausia, svarbiausia yra turistai, kad jie savo atostogų metu turėtų kaip įmanoma geriausią laiką ir kelionių vadovas sugeba dinamiškai reaguoti į esamą situaciją ir tam tikri normos ir pasiem nukrypimai nuo programos nėra problema. Kai kurios užsienio kompanijos iš viso duoda labai, labai pirminės programas, tarkim, vakarienės metas ir dar keli, sakykime, dienos objektai, viskas, visą kitą dieną tu jau planuojasi, projektuojasi pats. Ir geras kelionių vadovas, jisai žiūri kelis žingsnius į priekį, jisai žiūri iš ankstinės orų prognozės, vėjo kryptis, taip pat atkreipia dėmesį ir į grupės pajėgumą, jeigu tai yra, tarkim, fiziškai aktyvus turai. Grupės, sakykime, bendra dinamika, kokia dominuoja nuotaika, žmonės, nu ir daug įvairiausių kitų dalykų. Galų gale paprasčiausi dalykai, autobusų važiavimus, stovėjimo ritmus reikia žinoti ir pagal visą tai jisai modeliuos jau kelionės planą savo galvoje, kur turistai to net nepastebės, arba tarkim, jeigu kažkas netikėtai įvyks, jiems netikėtų, o kaip pasisekė. Daugiau atveju nepasisekė, daugiau atveju kelionių vadovas jau tą susidėlioja, bet nebūtinai viską reikia įvarinti garsiai. Tai net ir matematikos šitoje vietoje yra pakankamai nemažai, kaip atrodo, ar tai per gidų kursus eina? Ne, to tikrai neinama.
Tenka pripažinti, kad, tarkim, ypač jeigu yra ekskursijos kelionės ilgesnį laiką, autobusinės, man kaip vyriškos lyties atstovui yra pakankamai lengviau negu moteriškos lyties atstovui, nes vairuotojai į vyrukus žiūri šiek tiek kitaip negu į moteris kelionių vadovės, na, deja, bet taip yra. Na, ir esu nemažai istorijų irgi prisiklausęs, sakykime, kaip irgi, va, tokio, sakykime, neruošti kelionių vadovė, tik tai skidai, daugeliu atveju, sakykime, na, vėlgi toks buitinis žodis išreikščiau, susifeilindavo. Tai, o autobusų vairuotojai labai nemėgsta, tarkim, jeigu jiems pradeda iš karto vadovauti. Tai irgi vienas iš tokių niuansų. Tai ką mes turim pabaigai? Ką mes turim? Turime teisės aktų užribyje likusioje turizmo įstatymė nebereglamentuojama, iš esmės, profesija, kurią aptinkame tik tais profesinio mokymo registre. Turime profesiją, kuri praktikoje reikalauja daug daugiau specializuotų žinių negu gido, daug daugiau ir įgūdžių, kompetencijų negu dirbant įprastą gido darbą. Turime profesiją, kuria iš esmės gali dirbti bet kas, be jokio specialaus pasiruošimo pagal teisės aktus. Ir turime profesiją, iš esmės pagal kurią negalima dirbti pagal formaliai verslo liudymą, nes verslo liudymai yra tik tais gido kodas, kelionių vadovo kodo nėra. O dirbant pagal individualią veiklą, tai irgi labai įdomiai būna parašyta, tai to pacituosiu, kitos iš ankstinio užsakymo paslaugos. Tai taip pasižiūrėjusi viską bendrai, taip ir kyla klausimas, tai, va, tai ką mes dar čia, va, ką aš šiuo atveju darau, kuo aš jau užsiimu, kelionių vadovo, kelionių draugo, kelionių gal juokdario ar kelionių matematiko vaidmeniu. Kaip pavadinsi, nepasigadinsi, nes iš esmės beveik kaip ir nebereglamentuojama. Ką daryti? Kritikuoti lengva, bet ką daryti? Matau du esminius variantus. Vienas iš jų būtų toksai, pirmasis yra sudėtingesnis, tai iš esmės ne tik sugražinti kelionių vadovo kvalifikacinius reikalavimus, bet ir juos iš esmės atnaujinti ir sustiprinti, kad atitiktų šių dienų realijos. Taip, šitas kelias yra sudėtingas, ilgas ir turint omeny, kad čia bus net ne vienos ministerijos derinimas, manau, kad daugeliu atveju sunkiai įmanomas. Antrasis, paprastesnis, realesnis, tai iš esmės aktualius šiai dienai kelionių vadovų kvalifikacinius reikalavimus siūlyčiau integruoti į išplėstinę gidų mokymo programą, kada būtų suteikiama ne vien tik tais gido, bet gido brūkšnelis kelionių vadovo kvalifikacija tiem, kurie to norėtų. Kelias yra ilgas. Darbo nemažai, bet jeigu siekime kokybės, na, tikėkime geriausio. Tiek šiandien apie kelionių vadovus. Apie kelionių vadovus ir prieš tai, ką pasakau apie gidus, savarankiškai turime dirbančius. Trečiasis, arba trečioji live transliacija bus labiau iš finansinės prizmės, kaip šiuo metu gyvena savarankiškai turime dirbantis, na, pagrindinę kalbėsiu apie gidus ir kelionių vadovus. Kodėl mes turime dabar pasekmę, bet aš paliesiu ir priežastis. O priežastis yra tokios, kad gidai, dabar ir kelionių vadovai jau antrą kartą ruošiasi dabar, jeigu teisingai atsimenu, kovo 16 dieną piketuoti, nes kiek bando kalbėtis su buvusia vyriausybė, su dabartinė vyriausybė, na, iš esmės išgirsti nelieka ir, na, kovo 16 dieną planuojamasi piketas. Tai po to piketo, aš manau, galbūt kitos savaitės pabaigoje, na, irgi darysiu tiesioginę transliaciją ir informuosiu, tai vat, kas privedė iki šitos situacijos, kurią mes dabar turime ne priežastį, bet pasekmę. O šiandien tiek apie kelionių vadovus. Gero jums vakaro.